Pirmoji diena, tiksliau, kur jau baigėsi šiais naujais metais, 21-aisiais, dabar yra sausio pirmoji. Ir gavau visą pluoštą atvirukų. Gavau nuo Sauliaus ir Rimo šeimynų pasveikinimą. Nesu šiaip tiesą sakant matęs gražesnio rašto. Čia jau dailyraštis visiškas. Tai labai, labai ačiū Šaiko. Tikrai smagu gauti palinkėjimus iš Vokietijos. Ačiū Čitlėsui. Mano partneriai, kurie irgi prisidėjo prie Dunojaus kelionės. Ačiū. Ir kas tikrai nustebino, nu iš to tikrai aš nesitikėjau, gavau atvirutę iš Nordkapo. Tai man jie parašė Askinas. Jisai grįžo per kūčias į savo kaimelį, į savo miestelį, pietų Vokietijoje nuo Nordkapo. Tai kaip ir sakiau, kai aš tada atsiminat, gulėjau, kai buvau Eglės sanatorijoje, jisai tuo metu plius minus pajudėjo iš Nordkapo link Vokietijos ir jisai iš tiesų per 19 dienų nukeliavo virš 4000 km. Jisai kaip buvo Nordkapė, jisai kaip pasiekė Nordkapą gruodžio pradžioje, man parašė atviruką, aš nenoriu labai daug skaityti, nes jisai čia nais surašė mano visas planuojamas ateities keliones, nes mes kaip buvom susitikę su juo Vokietijui prieš gerus metus laiko, mes padiskutavom, kas kur norime nukeliauti, tai jam pasipasakau savo įdomias keliones, kurias noriu gyvendinti, tai dabar nenoriu perskaityti jums, kad išliktų paslaptis, bet žodžiu, Asknas pavarė ir jam pavyko, jisai iš tiesų žiemą pasiekė Nordkapą. Tai thanks Asken for letter. I'm really thankful for this present. Thanks. Grįžtant prie Čilės. Jei atvirai, tai nesu matęs, kad žemėlapis būtų sudalintas į 4 dalis. Va, ką reiškia ilga, ilga valstybė. Nu, čia nelabai taisyklingai nupiešiau, bet tarkim Čilė. Šiaip galvoju, jums kažkokią informaciją paaiškinsiu ant gerojo žemėlapio, bet paskui pasižiūrėjau, kad jisai jeigu sudalintas į 4 dalis, tai bus sudėtinga paaiškinti, tai vėl labai primityviai paaiškinsiu ant lentos. Tai vėl šiandien turėjau tokį apmąstymą ir pagalvojimą, ko aš visgi noriu iš tos kelionės, dar taip pat su Renaldu pasitariau. Vis tiek, finale prieinam klausimą ir atsakymą, kad šita kelionė yra tokios kaip ir pusiau atostogos, tokios gal labiau atostogos po Dunojaus, nuo Dunojaus. Ir man pagrindinis akcentas Čilės kelionėje yra ugnikalniai. Ne kilometrai, ne rekordai, ne kiek pačios šalies pažinimas, kas visai įdomu, bet šiuo atžvilgiu dabar yra man fokusas ir tai, ką aš tikrai noriu pamatyti Čilėje, yra ugnikalniai. Tai po truputį man gal eina ta mintis, kad reikėtų po šalį keliauti ne su motociklu, su kuriuo iš dalies aš net nelabai ir galiu keliauti, nes turiu tik tais B kategoriją. Lietuvoje, jie galioja Čilėje taip pat, mūsų teisės galioja Čilėje, galioja ir Jungtinės Amerikos valstijose, bet su jomis aš negalėsiu vairuoti motociklų. Tai vadinasi, keliavimas po visą šalį su pirda atkrenta. Pirda, žodžiu, bus no way. Negana to, aš net ir norėdamas dabar šiuo metu negalėčiau išsilaikyti teisių, nes dabar žiema, ne sezonas. Tai motociklas atkrenta. Kas lieka? Lieka motoroleris. Motorolerį aš galiu vairuoti su šitom teisėmis, bet šalis yra grubiai 4,
5000 km distancija, kaip ir jau minėjau ankstesnėse vloguose, bet gal atsiranda naujų žiūrovų, tai iškart primenu, kad Čilė yra velniškai ilga šalis, neveltui žemėlapis susidalina į 4 dalis po gabaliuką. Ir su motoroleriu bus dvi bėdos. Negalėsi su motoroleriu dideliu atstumu nuvažiuoti vienu ipu. Ir antras dalykas – saugumas. Nes ugnikalniai yra išsimėtę po visą valstybę. Aš paskaičiavau, kad apačios negalėsiu ištyrinėti, nes jeigu nori ištyrinėti apačią šalies pietus ir paskui keliauti šiauriau, tu to padaryti negali. Nes šitoje vietoje yra ledynas. Ir jeigu tu nori apvažiuoti ledyną, tu vienintelį kelią, ką gali rinktis, tai per Argentiną ir tada išlendi vėl į šalį. Jeigu būtų 2019 metai, nieko nesakyčiau, tai viskas būtų ok. Sėdi, pravažiuoji, kas liečia vizas, vizų nereikia. Bet, kai prasidėjo korona ir nuo pat pirmos bangos Čilė su Argentina sienas žemyninės užsidarė. Vadinasi, jeigu aš ištyrinėjęs pietų Argentiną norėsiu keliauti šiauriau, aš vienintelį dalyką, ką galėsiu daryti, tai imti lėktuvą ir skristi. Kas yra ir brangu, ir laikas, ir panašiai. Tai todėl plus pietuose nėra ugnikalnių, yra ledynų, ledynai gražu, fainai, bet dėja prioritetas didesnis yra ne ledynam, kuriuos taip pat stengsiuos pamatyti, bet ugnikalniai. Taigi visiškai vengsiu pietų, gal kada nors ateityje, aš ten nukeliausiu. Todėl apsiribosiu iš dalies, taip grubiai, nei nuo vidurio, truputį žemiau vidurio Čilės jau galima drąsiai keliauti tik tais keliais. Ir kitas dalykas, ugnikalnių yra labai daug ir aš nusimatęs jo aplankyti 13. Į 13 neaplankyti, o įkopti. Aišku, daugiausiai yra vidurio Čiliai, kas yra patogu, kas liečia susisiekimą. Bet aš kai atvyksiu prie ugnikalnio, motorolerį palikti ir ten palikti jį su kažkokiais daiktais ir nežinoti, ar tu juos rasi. Ir paskui, grįžus po ugnikalnio, grįžti į savo Airbnb, į savo namus, taip pat skaičiuojasi labai daug laiko, išlaidų. Tu moki tiek ir už transportą, tiek ir už savo būstą ir tada moki net kai rėmė nebūni, faktas. Taip kad motoroleris man irgi, manyčiau, atkrenta. Ir su Renaldu žinais pasitariau, kad visgi po Čilę keliauti mano atžvilgiu, kai man yra prioritetas ugnikalniai, būtų turbūt visgi automobilis. Žinau aš save, aš žinau jūs, ką čia sakysi, Auri, po baidarės, po dviračių, sėsi automobilį, what the fuck. Pilnai jums pritariu, jeigu tai būtų, kaip sakiau, pažintinė kelionė, kur tiesiog noriu pamatyti visą kraštą, vienareikšmiškai sėsčiau ant dviračių ir pravažiuočiau visą Čilę, būtų 4-5 tūkstančiai kilometrų, jokių problemų ir viskas ok. Bet man niekad nebuvo mintise, ta prasme, niekad nebuvo tas toksai noras, troškimas aplankyti Čilę būtent su dviračiu. Ir nenoriu per jėgą to spausti. Man yra aktualiausia ugnikalniai. Ir ką leisti automobilis, kad tu jame gali turėti visą registruotą bagažą, su kuriuo atskrendi į Čilę, iš Europos. Ir ten kaip ir tavo namai. Žinoma, stengčiausi kuo daugiau naktų praleisti palapinėje, o kai reikalų esant, ar nusimaudyti, ar pasikrauti elektroniką, galėčiau vienai ar dviem naktim pasimti Airbnb kažkur tenais kambariuką, pernakvoju ir toliau keliauju. Ką tai leidžia? Kad aš galiu atvažiuoti iki ugnikalnio, iki ledyno, pasistatyti mašiną ir pradėti haikinti savaitę, gal net 2 savaitės, eiti į ugnikalnius, eiti per ledynus, grįžtų vėl iki mašinos, vėl kažką pasipildau atsargas, kažkur nuvažiuoju greitai,
porą tūkstančių kilometrų, bum, prie kito ugnikalnio ir vėl galiu skirti tenai savaitę ar dar daugiau laiko. Aš esu tada visiškai nepriklausomas nuo būsto, galima taip sakyti. Visų pirma ir pinigai susitaupo. Aš jau nebeimu to būsto ten 2-3 savaitėm. Iš karto ėmau automobilį ir pradedu eksplorinti. Ir toksai kaip ir tikslas būtų tame automobilyje kuo mažiau praleisti laiko. Tiesiog atvarai iki taško A ir tenais kopijų, tarkim, A ugnikalnį. Ten užtrunki 3 dienas, 4 dienas, gal savaitę. Grįžti iki automobilio, varai iki kito. Ir tai labai sutaupytų laiko, negu pavyzdžiui važiuoti su motoroleriu iki ugnikalnio ten 3 dienas. Jeigu reikėtų važiuoti, nežinau, virš 1000 km ar ten 2000 km. Ir negana to, kad tu dar žinotum, kad tavo kažkur Airbnb dar už 2000 km. Ir toksai turėtum dar tenais grįžti ir panašiai. Negana to, mašinui viską saugu palikti. Tu atvarai prie ugnikalnio, nusimeti mašiną, aišku, ten, kaip sakė, truputį sudėtinga, nes labai daug privačių teritorijų, na, bet kažkaip išsisukčiau. Viską mašiną palieki, kuprinę, kopiu ugnikalnį. Tai automobilis man iš dalies leistų dar daugiau laiko sutaupyti ugnikalniams. Tai gal jau kopčiau nebe į 13 ugnikalnių, gal dar daugiau ugnikalnių. Kas finalė mane tenkina, nes toks ir yra tikslas. Kuo daugiau aktyvių ugnikalnių pamatyti ir įkopti Čilėje. Taip pat, aišku, skaičiau komentarų, tai ką tu čia, Auri, ką negali su dviračiu privažiuoti prie to ugnikalnio ir pradėti jį kopti. Na, kaip? Galiu. Galiu, bet bus sudėtinga. Visų pirma, nesaugu dviratį palikti. Čia jau nėra Europa, čia vis tiek Pietų Amerika. Ir, nu vis tiek, į kalnus reikia biškį kitokios aprangos, daugiau mantos, reikia kačių ir kitokios truputį įrangos. Kitas dalykas – privažiavimas. Tu negalėsi dviračio tiesiog nusimesti prie pat ugnikalnio. Ten nėra tokios stebuklingos infrastruktūros, tu greičiau paliksi kokius 20 km nuo ugnikalnio. Ir tu palieki tuos daiktus, visą mantą, pasiemi. Jau kuprinė turi turėti kažkokią, tai irgi tau jau ant dviračio kažkoks papildomas bagažas, kurį tu naudosi tik ugnikalniam. Ir toks papildomas svoris. Ir tu dar plus tą dviratį palieki su daiktais. Aišku, ten taip pat skaičiau, kad gali palikti kokiam hotelį ir panašiai. Nu ten irgi hoteliai, žinokit, nesimėto. Nėr taip ten viskas paprasta. Taip kad plus dviračių pats būsiu išvargęs. Su Čilė yra labai kalnuota. Keliai bus nelengvi, negana to. Didžiausia problema. Didžiausia, kaip dviratininkui Čilėje. Kadangi Čilėje yra mažai kelių. Ir pagrindinė magistralė, kur, nu, ten jau pagrindinė gysla Čilės yra. Ten negalima važiuoti dviratininkam. Nes ten autostrada. O kad tu pasiektum daug vietovių, būtent tau reikės anksčiau ir vėliau pravažiuoti autostradą. Daug distancijų, daug kilometrų. Taip, gali važiuoti kažkur aplinkui, tas įmanoma, bet vis tiek labai, nu, gan sudėtinga prie kai kurių vietų privažiuoti, jeigu tu nori išvengti autostrados. Nes kelių, sakau, nėra per daugiausiai. Tai čia irgi labai didelis minusas. Ir jėgos. Tiesiog bus išsekęs ir tai nėra kažkokie lengvi kalneliai. Tai rimti kalnai, ugnikalniai, prie kurių yra sudėtinga net pats prieimas. Ne visų yra haikinimo trasos, patikėkit. Taip kad ten bus reikalų. O kopimas į kalnus reikalauja ir laiko, ir pastangų, ir energijos, ir visa kame. Taip po dviračio. Taip, aš pavyzdžiui skandinavijos kelionėje, kai aš myniau, aš įkopiau į aukščiausią Norvegijos kalną, kuris yra apie 2,5 km, gal Hopigenas. Bet tai yra, ta prasme, toksai, nu, mizeris, nes jisai ten, ta prasme, yra labai turistinis, yra takelis sužymėtas ir panašiai, plus tai kaip ir vienintelis kalnas buvo mano visoje kelionėje ir nebuvo kažkokio tų resursų, jėgų, kad man reikėtų labai daug tam kalnui. Ir saugumas, tu gali saugiai palikti palapinę su pilnais daiktais, laptopas gali gulėti ir ten niekas nieko neims. Čilėje taip nereikėtų daryti.
O turint omeny, kad nori kopti ne vieną, o du, ar du, o tikrai daugiau ugnikalnių, taip kad dviratis šitam dalykui atkrenta. Man iš tiesų svarbiausia per tuos 3 mėnesius kuo daugiau įkopti ugnikalnių. Viskas. Tai automobilį turbūt matau kaip potencialiausia transporto priemonė, kur greit galiu nulėkti ir tada pradėti haikinti. Gal nebūtinai ugnikalnius, gal eisiu arčiau ledynų, dar kažkur. Tai manau šitoje kelionėje bus daugiau to tokio vaikščiojimo, kopimo, su kuprinė. Taip pat klausimas apie internetą, gavau nemažai, kaip seksis, ar to pavyks kasdien įkelt po vlogą, vis tiek kalnuose būsi. Taip, pilnai suprantu ir bandysiu žiūrėti, gal pavyks toje šalyje Čilėje gauti routerį, nusipirkti routerį. Tai palengvintų interneto problemas, bet visgi vis tiek manau, kad aš vloginsiu savo ant dūšios tikrai kiekvieną dieną. Ir tas tie vlogai, tarkim, 3 mėnesius bus 90 vlogų. Bet aš tikrai nepažadu, kad jie visi įkris kiekvieną dieną. Nes aš gal būsiu ten 3 km aukštyje ir aš net žinutės negalėsiu išsiųsti niekam, tai kalbant o dar vlogo kelimą. Taip kad, taip, Čilė gali būti ta šalis, kur nutrauks mano daily vloginimą, nu bet vardan ugnikalnių. Man tai yra tokia kaip pusiau atostoginė, pusiau iššūkių kelionė, nes šiaip kaip ir automobilis, tai jau atostogos, bet patys ugnikalniai sukuria va tokį va iššūkį. Suprantu, kad jums taip pat irgi bus visiškai standartinis momentas, formatas mano keliavimo, kurio aš visiškai nepropaguoju, o kaip tik kartais einu prieš jį. Bet šiuo atveju aš tą kelionę išdalinu labiau kaip ir atostogas ir noriu tai padaryti. Tai taip pat su Renaldu pradėjom domėtis, kokios yra kainos gidų, kurie tenais padeda, kur jie kopia ten 5-6 km aukštį ugnikalnius tokius aukštus. Tai kainos taip grubiai diena nuo apie 100 eurų, 130 eurų, o tie aukštie kalnai būna apie savaitę laiko, nu tai taip iki 1000 eurų tie aukštie ugnikalniai, tokia bus kaina man kaip asmeniui kopti su grupe, nes ten jau ir kačių reikia, ir įrangos reikia, ir karabinų, nu žodžiu, rimtai. O kas liečia ugnikalnius iki 3 km, 4 km, tai kiek domėjausi, daug kur gali ir pats įkopti ir nebūtina samdytis organizacijos. Tai va, ta prasme, ant alpinizmo taip pat iškris nemažai pinigų, bet nu, tokia kaina, negali ten labai rizikuoti 7 km kopti vienas. Nes aš pats asmeniškai vasarą jau kaip ir turiu planą su dviračiu. Jo, vasarai turiu, manau visai gan rimtą kelionę, jeigu tikrai viskas pavyks ir korona labai neužbauduos, tai turėtų būt bet va iki vasaros mes turim ką nepilnus 6 mėnesiukus ir va būtent aš juos taip va ir noriu, kažkaip nesidraskant per daug ir smagiai išnaudot. Nes jeigu ne Čilė, taip pat žinokit, tikrai galvoju, jeigu ne Čilė, kas daugiau. Indonezija taip pat jau kaip ir galima atskristi su ne turistinė, bet verslo viza. Bet tenais vėlgi irgi tokie, ten viduje šalyje sudėtingiau irgi keliauti, nes labai daug salų. Tai ten, nu, keltai, neaišku, kaip ten ar visus kelia. Nu, irgi komplikuota. Plius, kadangi jau pradėjau apie Čilę, jau kalbu aš jau apie Čilę mėnesis, 2 mėnesiai ir aš jau pats mastu apie tai, tai tikrai nelabai noriu mėtytis. Kas liečia dviračių kelionės, po Europą čia irgi tos sienos užsidaro, atsidaro ir plus žiema, tai irgi nelabai taip pakeliausi. Tai Europa kaip ir atkrenta. Tai toksai mano monologas šiandien, sorry, jau 11 vakaro, nes nu vis tiek buvo naujieji metai. Tai vakare tik atsilaisvinau, tai norėjau tiesiog plačiau padiskutuoti, kas dabar vyksta mano galvoje apie Čilę. Nežinau, tikiuosi, nu, ne visiems tikrai patiks šitą kelionę, bet man dzin, vis tiek darau dėl savęs, vaizdų bus, daug visko bus, manau, šitą kelionį, tai manau, gal kažkas ir jums tiks, patiks, gal va,
kada nors ateityje galėsiu pas jūs pakonsultuoti dėl šitos valstybės, kas norės ją keliauti. Tai einu ilsėtis, tikiuosi jūs naujaką atšventę taip pat gerai, gero poilsio ir susimatome rytoj. Čiau, bičiuliai.